Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mili bičiuliai. Savaitė tik įsivažiuoja, tačiau BetSafe LKL rungtynių maratonas rieda į priekį ir mes esame Saulės mieste Šiauliuose. Tuomet gero nelauk. Čia Benas Griciūnas iš viršų. 2-3 žemai. Baistau. Pako Kruzas ir dar kartą taikliai meta ryto legionierius Jopen. Ne, su savo žmonėm panašu dabar dirba šiauliečiai. Pabaldo kairį, nupučia Kimas Raitas. Dabar ryto penkete. Francisco Kruzas. Wow, dar vienas taiklus jo metimo toliau. Sakytume, tai būtų buvusi sensacija, ne su tolimais metimais. Ieškojo pražangos ir Vydis nespėjo jos užsidirbti, o čia Kimas Raitas. Laiku atiduotas kamuolys Griciūnui, Raitas. Pataiko iš toli, Kimas Raitas. Penki. Sirvydis iš toli, vėl puikiai juda kamuolys ir puikiai dirba. Ryto tolio šaudė rezultatyviausias pirmojo mačo krepšininkas šį vakarą. O čia iš toli taikliai meta Tu Holloway. Bičkauskis Mareko užtvara. Reikėjo atakuot pačiam Bičkauskį, Hardy. Kaip šachmatose dabar atspėjo Bičkauskio sumanymą ir vėl kūrė gražiausią šių rungtynių epizodą. Kevinas Hardy turintis sprogstamąją jėgą, Kimas Raitas. Pataiko iš toli. Deividas Sirvydis praranda kamuolį. Rezultatyviausias su 17 jau pelnytų taškų. O čia Hardy kabina parašiutą Benui Griciūnas. Dabar jau su 15 taškų yra pirmas. Martynas Echodas tvarkosi. 12-asis Martynas. Dar vienas prarastas kamuolys. Galvai iš viršaus. Martynas. Krepšininkas kūriam 21. Dar vienas dvitaškis. Benas Griciūnas atakuoja. Ir Martynas Echodas. Vėl šaulys, vėl jam derinukas. Hardy labai kietui. Labai sudėtinga metimo technika dabar. Kairys paskutinė šaulys pakeitė savo sprendimą. O čia Benas Griciūnas po raito perčiau krepšio. Arba patiems kurt proga. 5 sekundės. Kruzas. Du fantastiški Kruzo metimai. Ties klaidos riba. Išnaudot. Roko Bušio netikėtumo faktorių, kuriam nebuvo lengva šiose rungtynėse. Hardy lieka iki kėlinio pabaigos. Bendžius. Oi, puikus perdavimas. Echodas sustabdo be pražangų. Dar viena proga šiauliečiam. Dešilcas. Vienas iki galo pataiko. 84-70. Seima kamuolį vilniečiai. Viskas. 86-81. Veiksmo trileris Šiauliuose. Baigis.